Pozicija. Sveiki, čia Žinių radijas, eterio laida Pozicija, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Na, kaip girdėjote iš anonso, šiandien pas mus laidoje kultūros ministrė Liana Ruokytė Jonson. Sveiki, ministrė. Labas rytas. Tai kaip nuotaikos praėjo valstybės dienos minėjimo, šventės praėjo tam tikros, aišku, buvo nemažai kultūrinių renginių įvairiausių, kelia nuotaika ir kita vertus prasidėjo šimtmečio renginiai, iš tikrųjų tam tikrą prasme paminėti buvo, jaučiate, kad artėja šimtmetis? Na, iš ties Liepos 6 tikrai man tokį impulsą ir davė, kad būtent prasideda šimtmetis, nes pajutau, kad žmonės neformaliai šventė Mindaugo karūnavimo dieną, bet tiesiog buvo kažkoks neįtikėtinas visų susiklausimas ir tokia, nu, jautėsi dvasinė vienybė. Iš ties, vat, ko reikia mūsų tokiom valstybiniam šventėm, tai būtent visų žmonių įsitraukimo ir tokio natūralaus, kad ne valstybė, ne institucija tau duoda instrukcijas, kaip švęsti ir nurodo kelią, kaip tą padaryti, bet pats žmogus jaučia iš vidaus pilietiškai nusiteikęs ir iš tikrųjų tas vidinis džiaugsmas, kuris po to natūraliai susijungia, jo jungti nereikia, tiesą pasakius. Tai tas jautėsi iš tikrųjų. Aš pati buvau ant Piliakalnio ir iš tikrųjų gėdojame tautišką giesmę kartu ir toks, nu, iš tikrųjų mačiau, kaip visų akis iš tikrųjų kaupiasi tos ašaros, bet tokios džiaugsmo ašaros. Ir iš tikrųjų man suteikia labai daug vilties, kad, na, nepaisant tų negerų praktikų, kurias mes čia patyrėme eilę metų, kuomet švenčiamo šventės nepatvirtinus jokio biudžeto ir iš tikrųjų ignoruojant netgi savo valstybinės šventės, vis dėlto žmonės savo parodė, kad jie gali susikaupti, susijungti į bendrą kažkokį tai pilietišką ir visą liaudinį džiaugsmą ir tas užgožė tuos trūkumus, ką mes patyrėme. Tai man suteikė iš tikrųjų labai daug vilties, kad vis dėlto mes sugebėsime šimtmetį deramai atšvęsti, nepaisant tų kažkokių finansinių nepriteklių ir netobulo valdymo iki šioliai. Tai tokia vat linksma gaida gal ir, sakyčiau, pasilabinčiau su visais. Jūs atėjote, aišku, į ministrauti iš kultūros pasaulio, iš sferos, kuri jums pakankamai gerai pažįstama. Ir iš teatro, iš kino centro darbovietės, tikrai jums kultūra nesvetima, kas, sakykime, kitais atvejais būdavo žmonės, na, jie grinai ateidavo vadybininkauti į ministerijas, bet neturėdami jokio sąlyčio su kultūra. Jūs jaučiatės, kad atsistojate į tam tikrą kitą barikadų pusę, nes iš to, kad dabar rašo laiškus kultūrininkai valdžiai ir jie, sakykime, piktinasi tam tikrą politiką, mokesčių politiką kultūros atžvilgių. Jaučiatės, kad jūs suprantate tos žmonės, ar ne? Savaime suprantama, kad aš puikiai suprantu kultūros lauko nerimą ir būdama, aš, vat jūs sakote, kitoj barikadų pusėje, aš niekada nebuvau kitoj barikadų pusėje, aš iki šioliai anoj barikadų pusėje, bet atėjau tiesiog jiems padėti ir taip turėtume elgtis valstybėje. Iš tikrųjų, mes turėtumėm, kiekvienas iš mūsų atstovaujantis vieną ar kitą sektorių, turėtume jiem padėti gyventi geriau. Tai yra, vat, būtent tas nereguliuojantis mechanizmas, o iš tikrųjų tarnaujantis ir padedantis. Tai mes visi norim geriau gyventi. Jeigu kiekvienas sektorius geriau gyvens, tai gyvens visa valstybė žymiai geriau ir tada žmonės neišsilakstys. Bet jums sunku padėti dėl to, kad iš tikrųjų kultūra, pažiūrėkime taip jau objektyviai, visą laiką, kai svarstomos biudžetas ir taip toliau, na, ne per daug stengiamasi kreipti dėmesį. Na, iš tikrųjų yra uždavinių turbūt valstybėje, kurie labiau laikomi prioritetiniais negu kultūra. Nors kultūros žmonės, jie pasakytų, kad valstybė labai smarkiai praras ir valstybė įgresia krachas, jeigu nebus remiama kultūra iš principo. Bet jums atstovėti, sakykime, biudžeto formavimus, ketinimus, lūkesčius, neduoti pinigų arba mažinti pinigų kultūrą yra labai sunku. Ir tada, ar įmanoma padėti kultūros žmonėm? Na, aš esu, žinau, optimistė. Aš negaliu nuleisti rankų ir staiga nusivilti. Vien tai, kad kultūra iš tikrųjų atsirado kaip
viena iš 5 prioritetų vyriausybės programoje, tai jau yra didelis kultūrai pasiekimas. Tai per 26 metus to niekada niekas nėra matęs. Kitas dalykas, kaip tai sunku iš tikrųjų konkuruoti su sritimis, kurios nu, visi sutikime, kad krašto apsauga yra labai svarbu, ypač šiandienos informacinio karo akivaizdoje. Taip pat labai svarbu mažinti socialinę atskirtį. Visi tą labai gerai suprantame. Žinome, kad nu, tas biudžetas tikrai neguminis yra, jisai yra ribotas. Ir kultūrai, ir švietimui lygiai taip pat reikia tokių investicijų, kurios, nu aišku, jos ateity labai atsipirks valstybei. Bet tą reikia įrodyti visų pirma tiems, kurie iš tikrųjų to natūraliai nesupranta. Aš tai ne ta žmogus, kuris nesupranta. Ta mintis, kad mes stovim ant kultūros kaip ant pamato savo, arba sėdime ant šakos ir kur vat, padėtas pjūklas, nusipjausi ar nenusipjausi, ar tu nori žūti, ar tu nori išnykti žemėlapį ar nenori. Tai žinoma, kad man aiškinti šitų ABC žinių nereikia. Bet yra žmonių, kuriems reikia aiškinti. Ir iš tikrųjų čia yra ilgas nuožmus darbas. Jeigu tas darbas nebuvo atliekamas 26 metus. Aišku, kultūrininkai visada kalbėjo apie tai. Bet čia yra sisteminis irgi sąmoningumo keitimas, politikų sąmonės keitimas, kad iš tikrųjų jie atrinktų dėmesį. Jie supranta, Karbauskis dabar komiteto pirmininkas, komiteto, kuris specialiai sukurtas kultūros komitetas turbūt yra partijos pirmininkas, stambiausios partijos valdančiosios Lietuvoje. Į politikai, na, aš turiu omenį Seimo politikai, jie yra atviri jūsų pageidavimams? Na, kokie pageidavimai? Mūsų yra planas sistemiškai tvarkyti kultūros sektorių. Tai su tais įstatymų pakeitimais, kuriais ateiname arba tobuliname, netgi kartu mes atliekame tam tikrus veiksmus. Pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, vien tai, kad įsisteigė kultūros komitetas, tai jau yra irgi didelis pasiekimas. Kultūros komitetas iš ties labai daug padeda. Ir tarkim, va, tas kadencijų įvedimas, apie kurį buvo kalbama jau 15 metų ir iš tikrųjų buvo labai sunku įtikinti, kad to reikia tam, kad efektyvinti ir optimizuoti sektorių, kultūros sektorių, reikalinga įvesti kadencijas ir kadencijų skaičių. Tai tarkim, kartu kultūros ministerija, kartu su kultūros komitetu tas pataisas iš tikrųjų atliko ir tai yra mūsų dviejų, reiškia, pusių, reiškia, ir vyriausybės, ir Seimo bendradarbiavimo rezultatas. Ta patį mes darysime ir su kitomis sritimis, bet jau, aišku, teiksime per vyriausybę. Tai aš noriu pasakyti, kad buvo labai daug gražių pavyzdžių ir tas pats mecenatystės įstatymas ir visuomenės informavimo politikos pataisos. Daug ką mes iš tikrųjų diskutuojam kartu ir stengiamės padėti kultūros laukui. Tai nesakyčiau, bet, kad tai yra kažkoks. Bet kolegos man praneša dabar kaip tik, kad krašto apsaugai ir socialiniams dalykams finansavimas didės, o kultūrai vis dėlto ne. Tai vat šito vietoj. Na, aš neskubėčiau dar, kaip sakyt, neskubėčiau skelbti jau paskutinio kaip rezultato. Vis tiek tai yra dar tik tai įvykusios derybos, bet biudžeto dar mes niekas nematėm patvirtinto. Aš linkusi palaukti to paskutinio momentu ir tada trimituoti, ar kultūra buvo nuskriausta, ar jai kažkiek tai daugiau atseikėta. Na, aš galiu pasakyti tik tai tiek, kad kultūra kaip sektorius buvo tiek nuniokotas per tuos 26 metus, kad realiai žiūrint į kitas sritis ir kultūrą lyginant su kitomis sritimis, tai mes atsistojame esam praktiškai nuliniai pozicijoje. Aš nekalbu apie ES investicijas, kurios nu, tiesiog per praeitos vyriausybės, reiškia, kadencija iš tikrųjų jau pradėjo eiti ir ES lėšos į kultūros sektorių. Bet visa kita iš tikrųjų vyko vangiai ir dėl ko vangiai? Dėl to, kad į kultūrą niekada nebuvo kreipiamas didesnis dėmesys. Tai buvo kaip trečias brolis. Ir iš tikrųjų, na, tas politikų santykis į kultūrą buvo tikrai deramai vadinamas kaip jokio santykio. Na, bet jeigu jūs būtumėt, jūs ko gero vizionistė esat, vis tiek žmogus, kuris ateina iš kultūros, paprastai jisai masto vaizdu, jisai yra vizionistas, bet įsivaizduotumėt tobulą kultūros padėtį Lietuvoje, na, nežinau, ten kokią ten gatvę, kai sakykime, tos gatvės dabar čia remontuojamos Vilniaus ir taip toliau, tai jos yra daugiau pramogų gatvės, tokios, na, klubinių pramogų, nežinau, naktinių barų, bet nėra to tokio, vat,
Monmartro, kur, reiškia, atrodytų, kad čia, na, teatrų gatvė arba, nežinau, kinų gatvė, kur būtų cinema iškabos ir neoniniai tokie dalykai, kur rodytų, kad, na, vyksta šitoje vietoje kažkokia taip. Pramonė. Išsivyščiusiuose visuomenėse būtent jūs kalbot labai teisingai, nes kiekvienas miestas, kiekviena visuomenė turi turėti tą tokį kultūrinį meninį proveržį, iš tikrųjų turi matytis tos veiklos. Bet tam reikalingos injekcijos, tai yra investicijos į kultūrą. Mes negalime tiesiog norėti pageidauti kažko iš viso neinvestuodami. Juk į verslą lygiai taip pat. Neinvestuodami pinigų tu negausi pridėtinės vertės, ar ne? Jeigu tau reikia pelno, tu vis tik turi investuoti. Pirminės eina investicijos ir tik tada tu gali skirti valstybė vaisius. Valstybė turi investuoti jūsų akimį. Be valstybės žinoma, kultūra neišgyvens jūsų akimį, žiūrint. Jinai nelabai gali išgyventi. Kultūra, matot, kultūra yra ir nevyriausybinis, ir vyriausybinis sektorius. Nevyriausybinis sektorius, ne visi projektai gauna valstybinį finansavimą per tą vadinamą kultūros remimo fondą. Tai kažkaip tai jie išgyvena. Tai, ta prasme, bet tai yra nu, toks kaip rusenimas ugnies, tai yra ne tas pats, kas ugnies liepsnojimas. Kaip jūs uždirba gerai, ar ne? Mano manimu, iš viso kultūrininkai labai prastai uždirba ir tai yra mažiausiai apmokamas rytis ir tai yra skandalas. Ir aš ką noriu pasakyti, kad įsivyčiusiuose visuomenėse, kai ateina sunkmetis, ką daro išmintingos šalis ir politinio sąmoningumo aukščiausią lygį pasiekusio šalis. Pavyzdžiui, paimkime Suomiją, Islandiją, kai užėjo sunkmetis. Ką jos padarė? Dvigubino finansavimą kultūrai. Ta pati daro ir prancūzai. Kodėl mes niekada nepasimokom iš tokių įsivyščiusių visuomenių, kaip šio šalis, ar ne? Ne, mes vis tiek visada žiūrime, va, 2009 metais, kas įvyko per sunkmetį. Trys sritis iš 14, tai yra trys ministerijos, kurios buvo labiausiai nuskausmintos, tame tarpe kultūros ministerija, 12% numažinta. Tuo tarpu padidinta ūkiui 66%, susiekimui 50%, švietimui 4,5 numažinta, žemės ūkiui 0,4, o kultūrai 12, tai yra praktiškai venų pjovimasis. Vidurį dienos, tai yra savižudybė. Bet kultūra, tai padariniai iki šioliai matosi ir jeigu mes negražinsime tų skolų, tai mes iš tikrųjų išnyksime, išvarysime savo žmonės iš savo valstybės. Bet kultūra iš tikrųjų neatsiejama turbūt nuo visuomenės. Na, kam gaminti kultūrą, jeigu, sakykime, visuomenė. Ir čia yra turbūt didžiausias diskursas tarp visuomenės ir kultūros žmonių, nes mes sakome, mes galime padidinti, galbūt galėtume padidinti algas teatro kino darbuotojams. Bet visą laiką valstybė bus skurdžiai gyvenančių žmonių, kurie dėl savo mažų atlyginimų, dėl savo skurdo, jie nesugebės ateiti į renginius kultūros. Nu, vis tiek nepirks bilietų į teatrą, nepirks bilietų į kiną, jie sunaudos tos pinigus, kuriuos gaus iš valstybės savo pirmoms reikmėms pirkti duoną ir nežinau, ten rūkpenį. Tai šitoj vietoj vėlgi gaunasi taip, kad mes tarsi kultūrą pakeliam, o tie žmonės lieka taip ir neįpirdami. Tada, vadinasi, reikia sugalvoti renginių, kurie būtų prieinami visuomenė iš principo. Labai gerai, kad palietė tą temą. Vat būtent Lietuva, pagal Eurostato duomenis, Europoje viena iš paskutiniųjų pagal, reiškia, namų ūkio skiriamas lėšas kultūrai. Tai rodo, kad mes iš tikrųjų gyvename skurdo sąlygomis ir kad iš tikrųjų kultūra yra nepakankamai finansuojama ir žmogui, paprastam žmogui yra iš tikrųjų jį per brangi. Ypač įvedus eurą, viskas padvigubėjo, kainos padvigubėjo. Tai tas procentas drastiškai krito per paskutiniosius metus, tai įrodo ir statistika. Ką reikia daryti, kai valstybė negali investuoti arba nenori investuoti, tai vienas kelias yra edukacija. Yra ugdymas kultūra ir menu nuo mažo vaiko, nuo darželinuko. Ir tai ne tik valstybė turi daryti, ir šeima turi tuo rūpintis. Kad vaikas įprastų vartoti kultūrą taip, kaip pavalgyti ar kvepuoti oru. Tai daro irgi įsivyščiusios vakarų Europos šalis. Tai jeigu vaikas supranta nuo mažumės, kad jis negali gyventi be kultūros, be meno, kad tai yra jo tiesiog gyvenimo ir išlikimo garantas ir tai yra tiesiog kasdieninis poreikis, tai jam nekils jokių problemų ir jisai atsisėdęs į politiko kėdę, jam nereikės aiškinti tokių paprastų dalykų, kaip šiandien mes turim išaiškinti daugeliui. Tai aš manyčiau, bet vis tiek aš esu optimistė ir aš netikiu, kad
Dabar turint kultūrą tarp 5 svarbiausių prioritetų mūsų vyriausybinėje programoje, kad kultūra bus nuskriausta. Aš sakau, palauksiu kantriai rudens ir kai pamatysiu skaičius, tada aš galėsiu pasakyti savo nuomonę. Bet kol kas aš esu na tokioj pozicijoje, kur stebiu situaciją. Žinoma, džiugu, kad mūsų nepalėtė tie absurdiški 18 milijonų, kurie čia kažkas paleido tokią dezinformaciją į spaudą ir sukėlė tsunami menininkų tarpe. Tai tas neįvyko, ačiū Dievui, bet kita vertus, aš irgi esu patyrusi daug ir mačiusi daug besikeičiančių valdžių ir jų požiūrį į kultūrą. Tai aš irgi nesuskupsiu vertinti, kad tai jau yra didžiausias laimėjimas. Kultūra turi gauti pakankamai investicijų tam, kad užsukti tą kraujotaką ir kad valstybė gautų naudos ilgalaikėje perspektyvoje. Visų pirma, jeigu norime mažinti socialinę atskirtį, jeigu norime mažinti mūsų šalies gyventojų emigraciją į užsienį, tai yra pirmiausia, reikia atsigręžti į kultūrą. Gal žinote receptų, kaip susigražinti, pavyzdžiui, na, aišku, nežinau, čia gera idėja, bet man visą laiką gaila, kai mūsų režisieriai, Nekrošius, Koršunovas, tas pats ten Tuminas, jie kažkaip labiausiai matomi yra užsienį ir daug jie ten būna. Ar ten Koršunovas, aš atsimenu senų laikų dar, vis bandė gauti patalpas teatrui ir taip jam ir vis nepavykdavo, nors daug kas žadėjo šitoje vietoje. Nėra tokios nuoskaudos, kad vat, mūsų tokie žymiausi menininkai, gerai, kad jie garsina vardą pasaulį, bet kaip ir neturi vietos čia. Taip, ir aš pakalbėčiau čia apie tokį fenomeną kaip kultūros eksportą. Mes kalbame apie bet ką, apie pieno produktų išvežimą, apie inovacijas, apie lazerinės technikos pardavimą ir panašiai. Tai atsigręžę ir pamatę, kokį lobyną mes turime kultūroje ir mene, kad tai yra tokia jėga, ypač va, tai kalbant apie vizualinį sektorių, kaip kinas, visi tą supranta, viso šalis tą supranta, dėl to ir investuoja tai labai daug į šias rytis. Na, teatras pas mus visada buvo iš tikrųjų labai labai stiprus ir labai paklausi eksportinė prekė, kad valstybė nepasirūpino savo kūrėjais, kurie yra ant rankų nešiojami užsienio šalyse, tai nu, tiesiog paprasčiausiai mums turi būti labai labai gėda. Ir aš labai tikiu, kad iš ties pasiseks pertvarkyti tą sektorių ir optimizuoti taip, kad jisai iš tikrųjų pradėtų suktis sparčiau, efektyviau ir kad iš tikrųjų žmonės ir uždirbtų daugiau tame sektoriuje ir tuo pačiu na, suteikiant kuriejams tokias sąlygas, kokių jie yra verti, jų darbas yra vertas. Kinus lietuviškus žiūrite, ar bent jau keletą kokių pastarųjų pažiūrėti, ar ne? Žinoma, kad žiūriu. Tai, ką galit pasakyti, kaip mūsų kinas? Matot, kinas ypač atsiradus nacionaliniai institucijai, kuri kuruoja šią sritį Lietuvos kultūros centrui, iš ties, na, matėsi toks labai stiprus pakilimas. Visada menininkai kūrė tą kiną, tai mes nebuvom naujokai, nepradėjom nuo pradžių, tokie vardai kaip Stonys ar Matelis buvo žinomi pasaulyje ir anksčiau. Tačiau, na, kai valstybė iš tikrųjų investuoja į vieną ar kitą sritį, tai akseleruoja iš tikrųjų tą kraujotaką taip, kad iš tikrųjų matosi, pradeda matytis ne tik Lietuvos teritorijoje, bet ir už jos ribų. Ir man teko tikrai prisiliesti prie tos institucijos kūrimo ir mačiau, kaip kiekvienais metais mūsų pozicija tarptautinėje kino industrijos arenoje stiprėja, netgi ne kasmet, o tiesiog mėnesiais. Ir kai po kelių metų konferencijos pradėjo minėti lietuvišką kiną kaip kažkokį fenomeną, iš kur jie atsirado, niekas nežinojo, kad jie kūrė tą kiną, ta prasme bendra tokia nuomonė buvo. Tai rodo, kad reikia tos institucijos, kuri globotų vieną ar kitą sritį ir padėtų kuriejams įgyvendinti savo idėjas. Na ir tokiu būdu jie kuriagi fantastišką įvaizdį Lietuvos. Pagalvokime, kad į kiną investuojant ten vos kiek tenai 3 milijonai skiriami per metus. Tai yra realiai vakarų šalyse vieno mažo biudžeto vaidybinio filmo, kaip sakyt, suma. Tai mes investuojame į savo kino industriją tokią sumą ir na, pasinaudojus mokestinėmis lengvatomis, kurios ačiū Dievui įsigaliojo nuo 14 metų sausio pirmos. Tai vien 15 metais į Lietuvą sugrįžo paslaugomis trigubai daugiau
lėšų. Tai mes, jeigu pradėsime mąstyti tomis kategorijomis, kad investuoti į vertą, investuoti reikia į kultūrą, nes jie atneša gražą, trigubai didesnę gražą. Yra puikiausiai ten pasaulio intelektinės nuosavybės organizacijos padarytas tyrimas Lietuvoje 12 metais, kur aiškiai rodo, kad 5% yra sukiriama kultūros ir meno į BVP. Tai žodžiu, mes žiūrėkime, kiek mes skiriame, 0,6, ir tai yra abejotinas skaičius, kaip mes visi žinom, mes jau kritikuojam tą skaičių atvirai, nes nėra tikslios metodikos, kaip nustatyti, ir statistikos departamentas, pavyzdžiui, nerenka tokios statistikos kultūros sektoriuje, kur galima būtų adekvačiai įvertinti, kiek iš tikrųjų skiriama kultūros sektoriui. Juk yra labiausiai mistifikuotas rytis. Paklauskit bet kurio, paklauskit finansų ministerijos, kiek yra skiriama lėšų kultūros sektoriui, niekas nepasakys. Aš bandžiau išsiaiškinti dar prieš metus. Niekas nežinojo. Gerai, nedaug, kai baigėsi mūsų laida, vis dėlto tai nesijaučiat vienišas karys šitame kovos lauke kultūros? Nesijaučiu dėl to, kad aš jaučiu bendrumą su kultūros visuomenė, aš jaučiu bendrumą su mūsų ministrų kabinetu, kurie ir iš tikrųjų mane labai maloniai nustebino. Tai yra turbūt pirmą kartą aš tokį pojūtį turiu, kad žmonės iš tikrųjų atėjo kurti valstybės, atėjo padėti valstybei sąžiningai, pasišventę, atiduoda savo gyvenimus ir yra toks, na, sinergija, aš pasakyčiau, tarp sritinė sinergija. Iš tikrųjų, ministrų kabinetas, aš pasakyčiau, kad yra tokia labai gera komanda. Aš norėčiau net ir draugauti su tais žmonėmis, bet visiems neužtenka laiko, aišku, tiem bendravimą. Bet yra šita sinergija, yra galiausiai kultūros komitetas, su kuriuo mes turim labai stiprų ryšį ir iš tikrųjų mums labai daug padeda. Tai aš kažkaip tikiu, kadangi mes turim planą, iš tikrųjų, pertvarkų planą, ir kurį mes tikrai įgyvendinsim ir optimizuosimės, ir mes jau padarėm labai daug žingsnių teisėkūroje, ir mecenatystės įstatymas, ir tarkim, antikorupcinės visuomenės politikos informavimo įstatymo pataisos, ir, reiškia, reformuotos įvairios kultūros ir meno taryba, ir kultūros tarybos nauja kadencija, viską tą mes darome tam, kad demokratizuoti procesus, kad sustiprinti kultūros vaidmenį. Ir, na, yra šitas vaidmuo, kultūros vaidmens strateginio kultūros vaidmens stiprinimas valstybės valdyme, tai šitą mes ir įgyvenisim. Aš tikiu, kad iš tikrųjų mums nesutrukdys kažkokios galbūt keisti sprendimai, ir tą tikslą mes tikrai pasieksime. Dėkui Jums, Liana Ruokytė Jonson, kultūros ministras, šiandien buvo pas mus. Ačiū, kad atvykote, ir iki kitų susitikimų. Jūs klausotės Žinių radijo.